Sveiki, mėlyjeji. Jūsų dėmesio prašo savaitės įvykių apžvalgos laida Mūsų savaitė. Ir dabar trumpai, kokiusgi siužetus mes jums parengėme šiam kartui. Centralizuoto šildymo kaina Raseiniuose vasario mėnesiui. Pirmadienį atšaukta gripo epidemija mūsų rajone. Įspūdingas vasario 16-osios renginys ir svarbi informacija krepšinio mėgėjams. Valstybinė kainų ir energetikos kontrolės komisija jau pateikė informaciją apie vasario mėnesio centralizuoto šildymo kainas Lietuvoje. Komisijos skaičiavimais vidutinė centralizuotai tiekiamo šilumos kilovatvalandės kaina sumažėjo beveik 14%, palyginus praėjusių ir šių metų vasario mėnesio kainas. Įvertinus 4% punktais išaugusi pridėtinės vertės mokestį, šilumos kilovatvalandės kaina yra 10% mažesnė nei prieš metus. Jau kuris laikas mūsų įmonė yra pagal kainos pigumą tvirtai įsitvirtinusi įmonių dešimtuke, o už vasario mėnesį bei sausio mėnesius mes turime 5 vietą. Ji kinta, nes kinta ir kuro kainos kiekvieną mėnesį, tačiau, kaip ir minėjau, mes ekonominį tokį lygį turime pasiekę, kad galime kalbėti apie tvirtą buvimą būtent įmonių, pigiausių įmonių grupėje. Pats kuras pas mus mūsų kainoje sudaro, įvertinant patį biokūrą ir neįvertinant kitų kūro rūšių, kurias mes dar naudojam, vis dėlto dalį ir mazuto, dalį skysto kūro mokyklose, tai pats biokūras pas mus kainuoja nepilnai 5,2 cento, skaičiuojant kilovatvalandį. Tai išties labai geras rodiklis, ir, o jį mums leidžia būtent pasiekti tai, kad mes turėdami technologijas galime Raseinių katilinėje deginti tiek medį, tiek durpes ir tai leidžia mums būtent toj konkurencinė aplinkoje pasirinkti geriausią variantą. Ši žiema ir pats šildymo sezonas vartotojams, žodžiu, didelių rūpesčių nesukėlė, nes pagal mūsų vedamą statistiką žiema turbūt bus labai panaši kaip ir praeita žiema ir būtent ir pats šildymo, sakykime, sezonas jisai adekvačiai panašus bus, nes šilumos kainos nekito, tad lauko temperatūros ir apsprendžia mūsų vartotojų kaštus. O jie, aš manau, yra tikrai ekonomiškai objektyvus ir vat, sakykime, mūsų tokie preliminarūs skaičiavimai rodo, kad per šį šildymo sezoną, jeigu imame mes ir analizuojame tik šildymo gyventojų kaštus, tai būtų savininkai, kurie gyvena taupiausiuose namuose, jiems šildymo sezonas galbūt kainuos apie 1000 litų, vidutinio vartojimo, žodžiu, būstuose jis galės būti turbūt 1300-1500, o tie, kurie dėja vartoja labai daug dėl įvairiausių priežasčių, tai žinoma, tie kaštai išauks ir iki 2000. Bet tie namai, kurie tvarkosi, o tikrai mes tokių gražių pavyzdžių turime, iš ties šildymo kaštus turi mūsų manimą ekonomiškai objektyvius. Ir jeigu vertinti būtent tą grupę, kurie yra papuola į taupiausių grupę, tai aš manau, jeigu šildymo paslaugą galima gauti už minimalios algos dydį vieno mėnesio, tai tikrai ekonomiškai pagrįsti kaštai yra ir čia turbūt nusiskundimų neturėtų būti didelių. Vasario mėnesio vidutinė šilumos kaina šalyje pabrango 4,7%, lyginant su sausio mėnesio šildymo kaina. Šilumos kainos iki šildymo sezono pabaigos dar turėtų kisti dėl brangstančių gamtinių dujų. Prognozuojama, kad gamtinės dujos iki šildymo sezono pabaigos gali brangti apie 8,4%. Biokūro kaina išliks panašaus lygio. Šiandien Raseinių rajono policijos komisariate paskelbta saugiausia mūsų rajono seniūnija. Praeitais metais saugiausia seniūnija būtų Paliepių seniūnija, tačiau mes rinkome seniūniją ir tą, kuri daugiausiai indėlio įdėjo į visuomenės saugumą. Tai
Tęsiant daugiametės mūsų tradicijas renkant saugiausią seniūniją, šiemet mes nominuosime dvi seniūnijas. Tai viena seniūnija bus, kaip minėjo, Paliepių seniūnija, kuri yra saugiausia, ir antra seniūnija bus Viduklės seniūnija, kuri daugiausiai skyrė dėmesio visuomenės saugumui. Tai buvo įrengtos ir vaizdo kameros, ir rengiamos naujos vaizdo kameros, ir organizuoti susitikimai policijos ir visuomenės, seniūno iškelti klausimai dėl visuomenės saugumo giliuose, dėl visuomenės saugumo pačioje Viduklėje, dėl nusikalstamų veikų tyrimo. Tai buvo iniciatyva iš seniūnijos, iš seniūno. Toliau vėlgi iniciatyva seniūno rengiant įvairius renginius laikytis nustatytos tvarkos ir kreiptis pagalbos į policiją dėl viešosios tvarkos užtikrinimo. Tai visus tos dalykus mes sudėję, reiškia, vis tik išrinkome vieną seniūniją kaip saugiausią Paliepių dėl to, kad ten mažiausiai nusikalstamo veikų, ir kitą seniūniją kaip daugiausiai įdedančio indėlio į visuomenės saugumą Viduklės seniūniją. O ir taip pat geriausiai pasiekimai praeitų metų? Na ir be abejo, tuo pačiu mes jau kelinti metai iš eilės, išskyrus 2011 metų rezultatus, turbūt aptardavom policijos pareigūnų ir visos policijos darbuotojų darbo rezultatus, ir kiekvienais metais mes šiek tiek didindavom pareigūnų skaičių ir darbuotojų skaičių, kad nustatyti mūsų darbuotojus, kurie didžiausiai indėlį įdėjo į policijos darbą, tai paprastai sakant. Ir šiemet irgi bus įvertinti visų padalinių, didesnių padalinių, tiksliau darbuotojai, kurių indėlis didžiausias, na, sakykime, kaip į nusikaltimų tyrimą ir daugiausiai ištirto nusikalstamų veikų, geriausias, daugiausiai dėmesio skyręs tyrimams apylinkės inspektorius ir daugiausiai ištyręs pareiškimų ir skundų bus nominuotas. Toliau bus nominuotas geriausias operatyvaus valdymo poskirio darbuotojas, kuris mandagiausiai ir geriausiai priiminėjo klientus, aptarnavo mandagiai klientus telefonu. Tai išrinkom irgi tokį, kadangi turim tokią galimybę paklausyti piliečių aptarnavimą ir kaip elgiasi mūsų pareigūnas. Visi pareigūnai, kurie priiminėjo skambučius, tai iš tikrųjų irgi atrinkom vieną žmogų, kuris kultūringiausias ir geriausiai priiminėja klientus. Toliau atrinkome operatyvaus, tai yra organizacinio poskirio. Daugiausiai indėlio, sakykime, įdėjusi darbuotojai, kuris daugiausiai paruošė dokumentų, intensyviausiai dirbo organizaciniam poskirije. Irgi turėsim nominantą. Tai va, iš viso turime 6 nominantus iš policijos. Taip pat į šitą renginį mes esame pasikvietę visus mūsų policijos rėmėjus, aptarsime ir to pačiu ir policijos rėmėjų darbo rezultatus. Policijos rėmėjai praeitais metais ir iš viso išdirbė 800 valandų, tai yra pakankamai didelis skaičius, nes policijos rėmėjų mes turime dirbančių 22 suaugusius policijos rėmėjus. Tai iš tikrųjų nėra didelis skaičius, bet intensyviai dirbam ir vėlgi aptarsime su rėmėjais, ką mes šiais metais darysime kartu, kokias priemonės vykdysim, kurie mums bus labiausiai reikalingi, mes jiems pasakysime. Na ir aišku, apdovanosim aktyviausią policijos rėmėją. Tai irgi yra Rimantas Butkus. Raseinių rajono savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu vasario 18 dienos gripo epidemija mūsų rajone yra atšaukiama. Nuo sausio 28 dienos, net 3 savaitės savo gniaužtuose laikiusi gripo epidemija, pagaliau atšaukta. Per praėjusią savaitę šių susirgimų rodiklis nukrito nuo 151 iki 84 atvejų. Pasak Kauno visuomenės sveikatos centro Raseinių skyriaus vedėjos, rezultatai džiugina. Tačiau visgi sergamumas gripu mūsų rajone dar pakankamai didelis. Šiuo metu yra jau gripo epidemija atšaukta. Sergamumo rodiklis ženkliai sumažėjo, todėl ir buvo imtasi tokių priemonių. Jeigu praeitą savaitę sergamumas nukrito, sergamumo rodiklis buvo tik 84 10 tūkstančių gyventojų, tai yra sumažėjo praktiškai per pus, lyginant su užpraeitą savaitę. Mes
pranešime raštu informavome savivaldybę ir savivaldybės administracijos direktorius įsakymu buvo atšaukta gripo epidemija rajone. Nors sergamumas gripu išliko pakankamai, dar vis serga, iš viso turėjome praeitą savaitę 79 atvejus iš jų, ta prasme, 79 atvejus sergančius žmonės gripu, o ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų buvo 228 atvejai, bet jau buvo perpus mažesni skaičiai, lyginant su praėjusias, prieš tai buvusią savaitę, kai gripu sirgo 152, o ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis 402 mūsų rajono gyventojai. Šiaip per gripo epidemiją, per tą laikotarpį, kada buvo paskelbta gripo epidemija mūsų rajone, kuri buvo paskelbta nuo sausio 28 dienos iki šių metų vasario 18 dienos, per tą laikotarpį gripu persirgo pakankamai nemažas skaičius žmonių, tai yra 458 ir iš jų buvo 241 vaikas, tai yra iki 18 metų amžiaus. Pakankamai didelis procentas, tai beveik 53 procentai sirgo iš viso gripų sergančių sudarė vaikai, tai yra tikrai didelis skaičiai. Ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis iš viso sirgo per tą laikotarpį 1761 rajono gyventojas, o vaikai sudarė net 70 procentų, tai sirgo 1233. Na ir reikia manyti, kad šiaip visos epidemijos metu mes taip skaičiavome, kad sirgo 6 procentai visų rajono gyventojų. Tai yra irgi pakankamai daug. Tai, kadangi ženkliai sumažėjus, kaip sakiau, sergamumui, buvo atšaukta ta gripo epidemija, bet tos epidemijos metu net 8 mokyklos, didelės mokyklos, turėjo stabdyti ugdymo procesą. Tai yra ar keliom dienom, ar net savaitė ir daugiau buvo nutrauktas normalus ugdymo procesas ir vaikams nereikėjo eiti į mokyklą. O sakykite, dėl antrosios sergamumo bangos kovo mėnesį, ar galima jūs tikėti, lauktis, ar labai sunku prognozuoti kažką čia? Paprastai prognozuoti visada yra sunku, nes negali žinoti, kaip pasisuks, kokia situacija bus ir bus kokie orai ir taip toliau. Ir nors žinant, kad tikrai nemažai žmonių prasirgo, jau galima tikėtis, kad galbūt išvengsime tos antrosios bangos, bet tiesiog reikia nenuleisti rankų, kaip sakiau, ir praeitą kartą, kad reikia patiems pasirūpinti savo sveikatą ir stengtis sveikai maitintis, gerti vitaminus ir tiesiog, jeigu pasijutus blogai, kreiptis į gydytoją, kad nesirgti, kad nesusirgti. Tai, o šiaip tai, sakau, yra labai sudėtinga kažką tai ir prognozuoti, nes nors mes ir manome, kad galbūt vis tik tai, kai yra daug susibūrimų, daug visokių renginių, tai tose vietose paprastai, jeigu pakliūva kokia sergantis kvėpavimo takų infekcijomis asmuo, jis visada gali, kaip sakant, padėti susirgti kitiems, tai galbūt tie masiniai renginiai, galbūt jų tiek daug nebus ir galų gale, kadangi sirgo daug vaikų, jau jie persirgė, grįžo į mokyklas, manome, kad galbūt ir tos antros bangos gal ir pavyks išvengti. Po bankinių skandalų patikra Unijos vadovams. Specialaus centrinio banko egzaminą išlaikė net 6 Unijų vadovai. Ir dėl tos priežasties jie nebegalės toliau eiti vadovo pareigų. O dar 2 savanoriškai pasitraukė iš savo darbo vietos. Tie, kurie neišlaikė egzamino, perlaikyti jį galės tik po 6 mėnesių. Raseinių kredito unijos direktorė Birutė Žiūraitinė šiame egzamine nedalyvavo. Pasak valdybos pirmininko Vincento Macijausko, į tokį žinių patikrinimą vyko tie, pas kurios įmonėje buvo šiokių tokių bėdų. O mūsų rajone yra viskas tvarkoje ir dėl to reikia tik pasidžiaugti. Nedalyvavo, kadangi šituos egzaminų sesijoje, jeigu tai pavadinti, dalyvavo tų unijų vadovai, pas kurios yra problemas pačioj unijai. O šiaip mūsų unijai viskas yra tvarkoje ir ne viena administracijos vadovė dalyvautų visi valdybos organai. Važiuotų,
visas autobusiukas, jeigu tam išsireiškusi, į Lietuvos banką laikyti egzaminų. Po ūkio banko žlugimo buvę klientai sparčiai žvalgosi į kitas pinigų saugojimo įmonės. Tačiau ar dėl to Raseinių kredito unijoje padaugėjo klientų, anot valdybos pirmininko, dar sunku pasakyti. Galbūt žmonės šiek tiek baugina pradinis įnašas 100 litų. Nes tik tuomet sumokėję šį mokestį galite atsidaryti savo sąskaitą ir tapti kredito unijos nariu. Nu, sunku pasakyti. Biškis stabdo gal tas tokiem... kurie gauna paramas ir turi atsidaryti sąskaitą, varžo šiek tiek mūsų įstatymo tas minimalus pajus. Jeigu norint įstoti kredito uniją, reikia įnešti 100 litų minimalų pajų, tada tampi unijos nariu ir gali atsidaryti sąskaitą. Čia vakar turėjom irgi skambučių iš Raseinių seniūno, pas kurį žmonės kreipiasi ryšium su ūkio banko uždarimu, nes gauna pašalpas, arba ten yra smulkus ūkininkai, kurie dar negavę išmokų ir kuriems buvo nurodytos sąskaitas ūkio banke. Tai mes čia pasitarę priėmėm tokį sprendimą, kad tiem žmonėm pagelbėti, jeigu jie ateis pas mūsų, su tuo pajaus užstatu išspręsim, nu, dengdami iš savęs, o paskui atsiimdami, kai jiems pareis tos išmokos. Tai... irgi stengsime žmonėm padėti. Sunkiausiu metu sugebėjome likti Lietuvą. Raseiniuose minint Lietuvos nepriklausomybės 95-asias metinės netrūko gražių ir prasmingų žodžių, skirtų paminėti šią iškilmingą kiekvienam lietuviui progą. Valstybinės šventės paminėjimas prasidėjo šventomis mišiomis Raseinių mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčioje. Sveikindami vieni kitus su valstybinė švente, rajono politikai, biudžetinių įstaigų vadovai, seniūnai rinkosi į savivaldybės salę. Čia jau antrus metus iš eilės valstybinių švenčių proga vyksta iškilmingi tarybos posėdžiai. Jų metu partijų frakcijų atstovai į tribūną išeina paruošę iškilmingas kalbas. Pirmasis į tribūną stojo rajono meras Algimantas Mielinis. Mėly kolegos, Raseinių krašto žmonės, gerbėmieji svečiai, šią dieną, prieš 95 metus, 20 mūsų tautos šviesolių pasirašė ypatingai svarbų dokumentą – vasario 16-osios nepriklausomybės aktą. Tuomet, kai pasaulis jau buvo pamiršęs mūsų šalies vardą, kai neliko jokių valstybingumo ir gimtosios kalbos apraiškų, šie žmonės sugebėjo paskelbti pasauliui, kad Lietuvos taryba atstato valstybę su sostinė Vilniumi ir atriboja ją nuo ryšių, kurį siejo su kitomis tautomis. Ir kaip atsimenu, pasakodavo mano amžinatilsį mama, kad savo, kad buvo anksčiau laisva Lietuva, labai žmonės gyveno draugiškai, vieningai, mylė vienas kitą, vienas kitam padėjo, jis sako, paskaitėjo sovietų valdžiai tarsi viską pervertė aukštyn kojom. Kad įvyko nesantaikos, buvo kaimynai išduodami, vežami, buvo kiti žudomi. Ir šiandien noriu palinkėti visiems, kad reikia vyriausios negandos jūsų nepaveiktų. Nepaveiktų blogą pusę, linkiu, kad visada jūs vadovotumėte vis tų didžiųjų dievų įsakymų, tai meilės įsakymų. Kad visi, kurie sunkumai pastaiko jūsų gyvenimo kelyje, būtų nugalėjimo, kaip galbūt nugalėjime jėdė sunkumai, tai gali būti, kada prašomės Dievo pagalbos ir globos. Mūsų tėvynė gimė 1918 metais vasario 16 dieną. Ši diena simbolizuoja mūsų tautos stiprybę, dvasę, filtį. Atkurdami Lietuvos nepriklausomybę, pakilome naujiems siekiam, pasiryžom kurti kitokią Lietuvą. Atvirą pasaulį, naujovėm, tolerantišką, pilietišką, kūrybišką, kartu ir savikritišką, apsivalančią nuo melo, sugebančią apginti žmogaus orumą. Didžiuojamės tautos turtais, jos laisvę, nepriklausomybę ant mūsų tautos laisvės aukuro buvo paukota daug žmonių gyvybių, iškęsta pažeminimų, kalėjimų, trėmimų,
persikėjimų. Vasarės 16 dienos aktas yra mums ypatingas, brangus ne tik dėl to, kad jis mums kelbė Lietuvos nepriklausomybę, bet kad tai yra drąsus, savarankiškos, vieningos tautos žygis, kuris, kaip matome, pasiekė tikslą. Taip mes šią dieną, taip apie šią dieną kalbėjo Aleksandras Stulginskis, tuo metu buvęs Lietuvos tarybos narys. Istorinėme vasarės 16 akte nebuvo žadėta nei materialinė gerovė, nei išskirtinės privilegijos, tik laisvė. Šiandien esame laisvi, džiaugiamės laisvę, branginame ją ir tvirtiname savo kasdieniniais darbais, kaip tai darė nepriklausomybės akto signatarai. Tegul visuomet vasario 16 būna mūsų laisvės ir nacionalinė orumo šventė. Ačiū. Tikrai ilgai šitą šventę ėjom, nebodami istorinės tiesos, bet mes tikėjom, mes šventai tikėjom, kad Lietuvoj trispalvė plevesuos. Sunkiai ir iš tolo ėjom mes į vasario 16-ąją. Laisvė ir nepriklauso gyvenimo vizija, tai ryškiau, tai blausiau nušviesdavo atskirius mūsų istorijos etapus. Kas pasakys, kad amžių glūdumoje ima rusenti tai ypatinga žmonių valia, jų siekimas kurti ir visomis išgalėmis, keisti gyvenimo formas, tobulinti ir tvirtinti jas. Manau, kad nebus per daug pasakius, jog tolima vasario 16-osios aušra brėško jau saulės grumtynėse, Žalgirio mūšyje, Mažvydo katekizme, Donelaičio metuose, Maironio pavasario balsuose ir Kudirkos tautinėje giesmėje. Tai vis Lietuvos gyvybės paliudėjimas, kardo ir plunksnos pastangos ginti valstybę. Vadinasi, 1918 m. vasario 16-osios aktas skelbiantis Lietuvos valstybingumo atkūrimą remiasi į visą mūsų istoriją. Yra lyg jos tesinys, tai yra etapinė išvada, rezumuojanti vieno laikotarpio, tai yra priklausomybės pabaiga ir kito nepriklausomybės pradžia. Be abejo, tai yra revoliucinis aktas. Jam atsirasti reikėjo ypatingų sąlygų. Ir šlovėti tiems, kurie jas, sakysime, taip pajuto, suvokė, o svarbiausiai panaudojo tas sąlygas lietuvių valstybės ir tautos labui. Viena nuo širdžiausių kalbų, kurios nuskambėjo iškilmingo tarybos posėdžio metu, buvo gimnazistės Paulinos Šimaitytės, kuri kalbėjo viso jaunimo vardu. Galima suplėšyti senus kalendorius, laikraščius ir užrašų knygutes. Bet praėjo metai, praėjusias dienas lėks su tavo krauju. Tu jas jausi kaip savą širdį. Ir kol laik jį plaka, kol laik jį dar varinėja šiltą kraujo srovę, tu esi gyvas. O su tavimi gyvena praeitis, dabartis ir ateitis. Daugiausia abejonių kyla galvojant apie Lietuvos jaunimą. Vyresnieji žmonės teigia, kad mes nesugebėme tinkamai suprasti laisvos šalies reikšmės, nevertiname pilietiškumą, nes neturėjome galimybės patirti skirtumą tarp okupuotos ir laisvos tėvynės. Tačiau jaunimas savo ryštingais darbais ir pasisakymais kiekvieną dieną įrodo, kad ši nuomonė nėra teisinga. Taip, mes esame laimingi galėję gimti ir augti jau laisvoje šalyje, turinčioje savo papročius, kalbą, tradicijas. Bet tai nereiškia, kad dėl šios priežasties nesuprantame istorijos vadovėliuose aprašytų įvykių svarbos ar nevertiname pilietiškumo, nepriklausomybės. Daugelis iš mūsų galime drąsiai teikti, kad vasario 16-oji mums nėra vien tik laisva diena, kai nereikia eiti į mokyklą ar nieko nereiškinti data. Būtent šią dieną mes pasijaučiame esantys tikrais lietuviais, maloniai prisimename tautos istoriją, didžiuojame savo tėvynę ir jos gynėjais. Kaip vieną didžiausių privalumų suvokiame laisvę susikurti tokį gyvenimą, kokio patys norime.
Iškilmingą tarybos posėdį skirtą vasario 16 dienos paminėjimui vainikavo pasirašyta bendradarbiavimo sutartis su Latvijos Kiekavos savivaldybės meru, kuris sveikindamas susirinkusius kalbėjo, kad mūsų valstybių Lietuvos ir Latvijos likimai yra panašūs. Šiemet jie taip pat minės 95-asias nepriklausomybės metinės. Iškilmingame rajono savivaldybės tarybos posėdyje dalyvavo Seimo nariai Latvijos ir Lenkijos delegacijos. Valstybinės šventės minėjimo akcentu tapo antrus metus Raseinių rajono savivaldybės auksinės lūšies ir Žemaičio apdovanojimų ceremonija. Už ypatingus praėjusių metų pasiekimus skirtingose kategorijose įteiktos 3 auksinės lūšys ir 3 žemaičiai. Na ir pabaigai svarbi informacija krepšinio mėgėjams. Regiono krepšinio lygos varžybos tarp Raseinių Rasai ir Panevėžio Bangenė Aivara vyks vasario 23 dieną, šeštadienį, ne 14, kai buvo planuota, o 18 valandą Karpinės sporto salėje. Atvykite palaikyti mūsų miesto komandos. Taigi dar kartą primenu, šeštadienį krepšinio varžybos vyks 6 valandą vakaro. Dėkojame už dėmesį. Su naujausia savaitės įvykių apžvalgos laida be abejo susitiksime kitą penktadienį. Na, o dabar jums linkime gero, ramaus ir šilto vakaro su mūsų Raseinių krašto televizija.